komandos. Visas A lygos varžybas tiesiogiai stebėk naujienų ir pramogų portale tv3.lt. Labadiena, futbolo aistruoliai, sveikiname su jumis iš Kauno Nacionalinė futbolo akademija ir pirmosios antrojo A lygos rato. Rungtynės Kaune, Kauno Stumbras susitinka su titulą ginančia Marijampolės Sūduva, abiejų komandų žaidėjai vedini teisėjų jau. Žengia į aikštės vidurį ir visai netrukus čia prasidės. Kaip jau minėjau, antrojo A lygos rato rungtynės pirmajame rate šios komandos susitiko ir pergalę rezultatų 2-0. Marijampolėje tą kartą iškovojo būtent Marijampolės Sūduva. Tiesa, tai jau yra trečiasis šių komandų susitikimas šiame sezone. Abi komandos taip pat buvo susitikusios ir Lietuvos futbolo federacijos super taurės finalo rungtynėse. Tose rungtynėse Sūduva pergalę iškovojo gerokai užtikrinčiau negu pirmajame lygos ture. Tas mačas baigėsi rezultatų 5-0, bet vėlgi iš karto po savaitės vyko tas kitas mačas, kur Sūduva laimėjo tik 2-0, ir ten Sūduvos laukia gerokai rimtesnis iššūkis. Sūduva ten turėjo kur kas daugiau problemų, ir tik tai antroje rungtynių dalyje, dėka Karolio Laukžemio bei Žersono Sevedo įvarčių, sugebėjo palaužti Stumbrą. Šiandieną turbūt irgi galime tikėtis labai atkaklios kovos. Čia rungtynių arbitrai mūsų ekranuose. Šioms rungtynėms teisėjauja Mindaugas Jeckus, jo asistentai yra Ingrida Siliūnienė bei Dainius Raudys. Ketvirtasis rungtynių arbitras yra Kęstutis Bartuškevičius. Šio mačo inspektorius yra Edmundas Jenius. O šias rungtynės stebėti padėsiu aš, komentatorius Lukas Gintautas, jau visai netrukus. Šis mačas prasidės, ir kaip jau sakiau, turėtų būti įdomi dvikova čia šiandien Kauno Nacionalinės futbolo akademijos aikštėje. Vis tik Kauno Stumbras, sakykime, antroje pirmojo A lygos rato pusėje pradėjo šiek tiek gerinti savo žaidimą, iškovojo dvi pergalės iš eilės ir tik tai paskutinėse pirmojo A lygos rato rungtynėse nusileido Palangos komandai, bet prieš tai buvo, kaip ir sakiau, iškovotos dvi pergalės. Čia dabar matote savo ekranuose Kauno Stumbro komandos startinę vienuolikę, ir prieš tai matėte ir Marijampolės Sūduvos startinę vienuolikę, ir toje vienuolikėje šiandien apstu pokyčių, ir tie pokyčiai turėtų įnešti, mano nuomonę, tos intrigos šios dienos rungtynėse. Visų pirma, nėra rezultatyviausio komandos žaidėjo Karolio Laukžemio. Jis rungtynėse su Kauno Žalgiriu patyrė traumą ir rungtyniauti negalės net iki 3 savaičių. Ką tik mūsų ekranuose buvo ir kitas Sūduvos rezultatyviausias žaidėjas, Ovidijus Verbickas, taip pat 4 jo įvarčiai šiame A lygos sezone. Ir apskritai, šiandien Ovidijus Verbickas turėtų vaidinti vėl, kaip ir kol kas didžiojo dalyje šio sezono rungtynių, labai rimta vaidmenį. Taip pat, tęsiant kalbą apie pokyčius, nėra ir Žersono Sevedo šiandieną Marijampolės komandoje, nėra vis dar traumas besigydančio Semiro Kerlas, ir nėra ilgam iškritusio Roberto Veževičiaus, nėra taip pat ir Vaido Slavicko. Taigi futbolininkai, kurie
visada šiame sezone yra svarbus žaidėjai Lietuvos čempionams, na, bet Sūduva tuo ir garsėja, Sūduva jau nuo praėjusio sezono yra ta komanda, kuri turi ilgą atsarginių žaidėjų suolą ir viena ar kita netektis labai tų visų reikalų neapsunkina, aišku, kai tų netekčių tiek daug, tą skirtumą galima pajausti ir, na, ir šiandieną startinėje Sūduvos sudėtyje tuos žmonės, kurie yra traumuoti, keitė, na, žmonės, kurie Sūduvos ir galiams yra lygos, ir galiams yra puikiai pažįstami, kurie lygoje rungtyniavo ir praėjusiame sezone, taigi, sakykime, ta Sūduvos kokybė gal ir nenukentėjo taip stipriai, taigi turbūt nieko nelaukia, galime ir susipažinti su startiniais komandų 11-ukais, pradėkime nuo Marijampolės Sūduvos svečiai. Iš Suvalkijos, taigi vartininkas, 12-asis numeris Ivanas Kardumas, 3-asis Vitalijus Gaidučikas, 6-asis Povilas Leimonas, 8-asis Alasanas Endaja, 11-asis mūsų ekranuose dabar matomas Andro Švirliuga, 15-asis Aleksandras Živanovičius, čia galėjo būti pavojinga, bet Kamolį Rodrigo Sveki gražins nuo savųjų vartų, taip pat 17-asis numeris vienas iš tų žmonių, kuris, na, šiame sezone dažniausiai rungtynės pradeda ant atsarginių žaidėjų suolo, bet šiandien aikštėje 17-asis numeris Giedrius Matulevičius yra. Nuo pat pradžių taip pat 22-asis numeris mano jau minėtas Ovidijus Verbickas, 27-asis numeris Josipas Stadičius, 82-asis numeris komandos kapitonas Algis Jankauskas ir 94-asis numeris Rygino Sicilija. Na, komanda, aišku, treniruoja Vladimiras Čeburinas. Na ir tie pagrindiniai esminiai pokyčiai. Povilas Leimonas rungtynės vėl pradėjo pradėjo startinėje sudėtyje ir tiesa rungtyniauja. Gynybos grandyje praėjusiose rungtynėse su Kauno Žalgiriu traumą patyrus Vaidui Slavickui būtent Povilas Leimonas žengė po keitimo į Slavicko vietą ir gynyboje sužaidė ganėtinai solidžias rungtynės. Kitas pakeitimas yra, aišku, Giedrius Matulevičius vietoje Žersono Sevedo. Sevedo taip pat gydosi traumą. Čia gali būti pavojinga stumbro ataka. Ir pavyksta apsiginti. Sūduvos komandos futbolininkam bendromis pastangomis. Na ir dar vienas pokytis Josipas Stadičius. Taip pat nuo pirmųjų minučių aikštėje vietoje Karolio Laukžemio, kuris taip pat praėjusiose rungtynėse su Kauno Žalgiriu patyrė traumą. Ir apskritai buvo sudėtingos rungtynės tą kartą, kalbant apie Sūduvos komandą ir tas patirtas traumas. Taigi galime susipažinti ir su Kauno Stumbro komandos 11-uku, jame tų pokyčių yra kur kas mažiau. Čia šansas Sūduva, Josipas Stadičius, smūgis į vartus ir Rodrigo Jasveki. Rankose kamuolys, jis vilki pirmoji numeriu pažymėtais marškinėliais, taip pat aikštėje su juo 4-asis numeris Andri Almeida, 5-asis Žardelis Nazarė, 7-asis Lukas Asvilelo, 10-asis Fabio Lopezas, 12-asis Lukas Čerkauskas, 18-asis komandos kapitonas Rimvidas Sadauskas, 19-asis po traumos į aikštę grįžtantis Agostinio, 26-asis numeris Kogoelo Segota, 55-asis numeris Nasro Baušarebas ir 70-asis numeris Kuodžika. Davidas komandą treniruoja, aišku, Mariano. Baretona ir jeigu kalbėtume apie šių komandų padėti turnyrinėje lentelėje, na, šiek tiek skiriasi, sakykime, abiejų šių komandų pasirodymai per pirmąją lygos ratą. Jeigu Sūduva per 7 žaistus mačius iškovojo 19 taškų iš 21 galimo ir 2 taškus prarado tik tai lygiosiomis sužaidęs su Vilniaus Žalgiriu ir iškovojęs visas pergalės, tai Stumbras iškovojo 2 pergalės ir 2 kartus sužaidė lygiosiomis ir tie 8 taškai šiai komandai leidžia rikiuotis vos 6 turnyrinės lentelės pozicijoje. Na, praėjusio turo rungtynės su Palangos komanda galėjo Stumbrui leisti įsipaišyti, sakykime, ir trečioje turnyrinės lentelės pozicijoje, na, bet nepavyko. Nepavyko Stumbro komandai įveikti lygos debiutantų ir, kaip matome, Stumbras yra būtent šeštoje pozicijoje,
turi 8 taškus, lygiai tiek pat turi ir laipteliu aukščiau žengiantis, bet tarpusavio rungtynių pranašumą turintis Klaipėdos Atlantas, čia stumbro kampinis. Lukas Asvilela į baudos aikštelę ir Ivano Kardumo rankose kamuolys. Sicilija. Žaidžia vienu lietimu Tadičius ir Žardelis Nazare. Dabar jau gelbsti. Savo komandą muša kamuolį už šoninės linijos. Ne, vis tik tai yra skiriamas kampinis. Šioje situacijoje Andro Švirliuga prie kampinio gairelės. Na ir vėlgi, apie tai yra daug kalbėta, bet tie standartai, nors šiame sezone ypatingai gerai kaip praėjusiais metais neveikia, bet kokiu atveju tai yra pavojinga. Švirliuga, jo perdavimo Salasana Sendoje. Aukštai kyla šis legionierius baudos aikštelėje, bet pasiekti kamolio ir pasiūsti, tiksliau, kamolio į vartus nepavyko. Na ir jeigu grįžtume į pirmojo turo rungtynes, kurias Sūduva laimėjo rezultatų 2-0 prieš Kauno Stumbrą, tos rungtynės vyko Marijampolė, Arvi Manieže, na ir pasižiūrėtume į tų rungtynių statistinius rodiklius, na, turbūt tas rezultatas 2-0, jeigu manytume vien iš statistikos, na, nebuvo toks, sakykime, turbūt logiškas, vis tik tai suduvotose rungtynėse praktiškai dominavo. Stumbras į vartų plotą sugebėjo smugioti vos vieną kartą. Suduva, aišku, į vartų plotą taip pat pataikė vos 5 kartus, na, bet apskritai, vartų link smugiavo net 19 kartų, kamuolį kontroliavo 56% viso laiko, na ir, kaip ir sakiau, žvelgiant iš statistikos, praktiškai dominavo, bet vėlgi vaizdas aikštėje buvo kiek kitoks, čia Sicilija pažeidžia taisyklės neleistinai, grūmėsi baudos aikštelėje su Stumbro komandos gynėjais ir dabar, žino, Sicilija yra mūsų ekranuose. Na, kol kas rungtynių pradžia ganėtinai atviras ir, sakykime, greitas. Futbolas kamuolys aikštės centre neužsibūna ir tiek prie vienų, tiek prie kitų vartų vyksta. Kažkoks veiksmas, aišku, šiandienos rungtynių favoritė taip pat yra Marijampolės Sūduva, bet vėlgi, kaip ir sakiau, komanda turi krūvą netekčių, komanda pirmą kartą šiame A lygos sezone rungtyniauja lauke, nes apskritai pirmojo rato metu Sūduva net 6 iš 7 susitikimų žaidė būtent savo aikštėje, Marijampolė, Arvi Manieže, ir vos vienas mačas su Trakais buvo žaidžiamas išvykoje, tiesa taip pat ne lauke, o Sportimos Manieže, taigi šiandieną, kaip ir sakiau, Sūduva pirmą kartą gali mėgautis futbolų lauke, tiesa, tas futbolas vis dar nėra ant natūralios vėjos, bet jau visai netrukus balandžio paskutinėmis dienomis, gegužės pirmomis dienomis turėtume kai kuriuose lygos stadionuose jau išvysti komandas rungtyniaujančias ir ant natūralios dangos, ir aišku, to turbūt laukia ne tik patys futbolininkai, bet to laukia ir žiūrovai, vis tik futbolas tokiomis sąlygomis yra kur kas malonesnis. Akiai čia Rodrigo Jasviaki, kaip jau yra įprasta jam šiame sezone, žaidžia ganėtinai drąsiai ir galbūt kiek ir avantiūriškai. Živanovičius. Algis Jankauskas. Vitalijus Haidučikas, na ir praėjusio turo rungtynėse Haidučikas nesužaidė itin gerų rungtynių, padarė labai vieną grubę klaidą ir po jos įmušė įvartį į Sūduvos vartus Kauno Žalgirio puolėjas Ernestas Mickevičius, na bet ir toliau. Baltarusiu Vladimiras Čeburinas pasitikė, tiesa, iš kitos pusės žvelgiant, na šiandieną ir to pasirinkimo nelabai yra, yra aiškant atsarginių žaidėjų suolo Darius į sodą, na, bet Baltarusiu šiuo atveju vėl patikėjo
būtent Sūduvos. Vyriausiasis treneris apskritai šiandien, net ir žvelgiant į atsarginių žaidėjų suolą, yra gerokai jaučiamas tas Sūduvos, sakykime, traumų. Ta Sūduvos traumų įtaka ant atsarginių žaidėjų suolą, na, žmonės, kurie, na, bent jau kol kas Sūduvos komandos žaidime didelio vaidmens toli gražu nevaidina, yra tenais jauni futbolininkai, Domantas Antanavičius, Julius Kasparavičius, Sergejus Amirzijanas, taip pat legionierius Marko Iharošas, bei A lygoje šansų dar praktiškai neturėjęs Bruno Dybalas, legionierius iš Brazilijos, na, bet šiandieną šansą turėtų turėti šie mano jau išvardinti futbolininkai, vis tik tai Vladimiras Čeburinas yra treneris, kuris dažniausiai išnaudoja visus galimus keitimus, ko turbūt negalėtume pasakyti apie visus A lygos trenerius. Aišku, iš kitos pusės Vladimiras Čeburinas ir turi tokią prabangą. Čia pavojinga situacija ir Josipas Tadičius į vartus pataikyti nesugebėjo, bet viskas buvo labai pavojinga. Ir vėlgi, progą sukūrė ne kas kitas, o Ovidijus Verbickas, apie tai jau kalbėjau ne vienos transliacijos metu. Na, šiame sezone Ovidijus Verbickas kol kas demonstruoja fantastišką formą. Jau yra įmušęs 4 įvarčius, yra ir rezultatyvių perdavimų atlikęs, ir, na, apskritai yra, turbūt galima sakyti, vienas svarbiausių Sūduvos komandos futbolininkų šiame sezone. Na ir toliau, aišku, turbūt nori tiek komandos vadovai, tiek treneriai, tiek sirgaliai, kad Verbicko forma liktų tokiame pat lygyje, arba netgi dar ir gerėtų, kas irgi turbūt yra įmanoma. Vėl Haidučikas. Stumbro komandos startinėje vienuolikėje šiandien, na, vienas kiek neįprastas reiškinys, Vilius Armanavičius rungtynių nepradėjo startinėje komandos sudėtyje, vietoje jo šiandien mano jau minėtasis Agostinijo, taip pat sugrįžęs į rikiuotę po šiokios tokios traumos. Na ir Vilius Armanavičius šiame sezone yra, kaip ir Ovidijus Verbickas, turbūt Sūduvai, taip ir Stumbrui, na, vienas svarbiausių figūrų. Tiesa, šiandien turbūt taktiniai sumetimai, čia labai pavojinga situacija, įvartis krenta į Stumbro komandos vartus, Andro Švirliuga švenčia įvartį ir tas įvartis suspurda Rodrigo Josviaki ginamose vartose, na, bet kaip Stumbro gynėjai šioje situacijoje visiškai be priežiūros paliko Andro Švirliuga, na, pasižiūrėkite, visiškai laisvas kroatas ir 1-0 Sūduva priekyje. Andro Švirliuga muša taip pat ne pirmą savo įvartį šiame A lygos sezone. Na ir tai tu neturėtų labai aišku stebinti, vis tik tai Andro yra tas gynėjas, kuris labai dažnai mėgsta jungtis į komandos atakas, ir, na, be jo prisijungimo prie atakų, na, Sūduvo žaidimas yra sunkiai įsivaizduojamas. Tai buvo antrasis Andro Švirliugos įvartis šiame lygos sezone. Taip pat kroatas yra atlikęs ir 2 rezultatyvius perdavimus. Na, to turbūt ir siekia, aišku, Sūduva, tas greitas ganėtinai įvartis, aišku, gerokai palengvins gyvenimą Lietuvos čempionams. Segota. Pražanga prieš jį Ovidijui Verbickui. Ir dabar standartinė situacija būtent prie Marijampolės Sūduvos komandos vartų. Na, ir pats Segota šioje vietoje gali mėginti siūsti kamuolį baudos aikštelę. Tuo labiau, kad šiame sezone
dalis įvarčių, kuriuos Sūduva praleido, buvo taip pat po standartinių situacijų. Na ir apskritai, Sūduva yra komanda, kuri gali pasigirti geriausia gynyba šių metų lygoje. Per 7 mačus buvo praleisti vos 5 įvarčiai. Taip pat Sūduva yra geriausiai puolanti komanda, 18 įvarčių per 7 mačus. Taigi čempionai kol kas turbūt neveltų yra užtikrintai pirmaujantis turnyrinėje lentelėje. Grįžtant prie kalbos apie geriausiai besiginančias komandas, tai Kauno Stumbras taip pat yra viena iš geriausiai besiginančių komandų visoje lygoje. Na ir iki šio mačo kartu su Vilniaus Žalgiriu buvo praleidusios šios komandos vos po 6 įvarčius, taigi vos vienu daugiau nei Marijampolė Sūduva. Na, bet šiandieną jau Stumbro statistika šioje vietoje prastėja, nes vienas įvartis jau yra praleistas, čia pražanga Giedriui Matulevičiui. Kuodžika Davidas šioje situacijoje yra. Šią situaciją palieka kaip nugalėtojas. Na ir šiandieną jau buvo sužaistos vienos 8 lygos turo rungtynės. Na ir Jonavos komanda labai užtikrintai namuose net 4-0 sutriuškino lygos debiutantę Palangą. Kiti 2 mačai lygoje 8 ture bus žaidžiami rytoj. Na bet kol kas, aišku, visas dėmesys čia į Nacionalinę futbolo akademiją ir į dvikovą tarp Kauno Stumbro ir Marijampolės Sūduvos. Na ir kol kas būtent pastaroji komanda yra priekyje rezultatu 1-0. Priminsiu, jeigu kas dar nematėte arba ką tik prisijungė prie mūsų transliacijos, Andro Švirliuga 14 mačo minutę sugebėjo pasižymėti ir išvedė savo komandą į priekį. Alasanas NDA. Na ir Sūduva dabar įmušė 1 įvartį. Na, nemanau, kad labai keisis Lietuvos čempionų futbolas. Turėtume ir toliau matyti Sūduvą ilgiau kontroliuojančią kamuolį. Vis tik tai komanda, kuri mėgsta užsibūti su kamuoliu, mėgsta jį valdyti. Ir tuo labiau, kai valdai kamuolį, aišku, lieka mažiau šansų varžovams. Stumbras, na, praktiškai visuose mačuose yra komanda, kuri, na, leidžia varžovams ilgiau kontroliuoti kamuolį. Galbūt buvo vos keletas mačų, kai Mariano Bareto auklėtiniai rungtynės baigdavo kamuolį kontroliavę ilgiau. Čia klaidomis keičiasi abi komandos. Nasro Baušarebas, Lukas Asvilela gali smūgiuoti iš toli, bet aišku, neleido jam to padaryti varžovų gynėjai. Čia Ivano Kardumo rankose kamuolys ir pavyksta Sūduvos komandos vartininkų išsaugoti kamuolį aikštėje ir neleidžia Stumbrui šioje situacijoje išpešti kampinio. Na ir aišku, jeigu kalbėtume apie Stumbrą, apie Stumbro komandos lyderius, tai nebejotinai tas pats Lukas Asvilela, tas pats Koguelo Segota, na, yra futbolininkai, kurie dažnam varžovui pridaro labai daug problemų, nors ir nepasižymi labai didelių rezultatyvumų šie du futbolininkai, bet nebejotinai, kaip ir sakiau, yra vieni iš komandos lyderių ir net ir Sūduvai šiandien turėtų kilti problemų žvelgiant į šiuos du futbolininkus. Čia dar vienas kampinis, Andro Švirliuga prie kampinio gerelės. Giedrius Matulevičius artėja, galima ir žaisti kamuolį, bet šį kartą yra perdavimas į baudos aikštelę ir dar vienas kampinis. Nepatenkintas tokiu rungtynių arbitro sprendimu Agostinio. Dar vienas perdavimas ir nėra kam to perdavimo uždaryti, bet Sūduva, aišku, demonstruoja, kad tas vienas įvartis, na, kol kas nėra ta siekiamybė ir nori, aišku, mušti antrąjį, kas vėlgi
gerokai palengvintų gyvenimą ir leistų, sakykime, jaustis kur kas užtikrinčiau. Vis tik ta vieno įvarčio persvara yra labai labai trapus dalykas. Aleksandras Živanovičius. Sicilija išvengia varžovų, bet vėliau tą kamuolį vis tiek praranda, o Stumbro futbolininkai skuba į kontrataką, tiesa čia pat ta kontrataka stabdo. Marijampolė Sūduva. Sicilija prilaikė, ten rankomis jį šiek tiek Rimvidas Sadauskas, Verbickas, na ir atrodo Verbickas šiemet nesiruošia mušti kitokių įvarčių ir vėl smūgiuoja net nesistabdęs kamuolio, būtent tokiais smūgiais ir kol kas muša įvarčius. Sūduvos lyderis šiame sezone, tiesa didžioji dalis jų yra buvo mušama iš baudos aikštelės, šį kartą pabandyta buvo iš už baudos aikštelės prieigų, na bet smūgis kiek nevykęs. Dar viena klaida aikštės viduryje, galima Sūduvai pamėginti išeiti į kontrataką. Verbickas į kraštą, Andro Švirliuga kaip visą laiką aukštai ir dabar jau klysta. Kroatas Žardelis Nazare perima kamuolį ir yra be jokios abejonės vienas greičiausių krašto gynėjų visoje lygoje ir apskritai vienas turbūt geriausių krašto gynėjų lygoje. Žardelis Nazare šį kartą Stumbrui iš tos kontratakos nieko išpešti nepavyko, bet vėlgi tokios klaidos, kokią dabar padarė Andro Švirliuga, na, neturėtų itin patikti nei komandos trenerių štabui, nei komandos ir galiams, kurių beje čia Kauno nacionalinėje futbolo akademijoje šiandien yra tikrai nemažai. Na ir palaikymą be jokios abejonės Lietuvos čempionai jaučia net ir čia Kaune. Aišku, nėra Marijampolė labai toli nuo Kauno, taigi ištikimiausias ir gali tikrai net ir nesugaiždami labai labai daug laiko gali atvykti į Kauną ir palaikyti savo komandą. Čia Fabio Lopezas yra krašte Kogoelo Segota, galima bandyti ieškoti jo ir čia Lopezas nusprendė ieškoti Nasro Baušarebo, bet Baušarebas buvo sumastęs kiek kitaip, rinkosi visai kitokį variantą ir bėgo į visai kitą pusę, nei buvo atliekamas Fabio Lopezo perdavimas. Algis Jankauskas. Povilas Leimanas. Kaip ir sakiau, pačioje transliacijos pradžioje, na, šiame sezone Leimonui dažniausiai tenka tenkintis atsarginio futbolininko vaidmeniu, na, bet dabar iškritus kai kuriems futbolininkams dėl traumų, Leimonas gavo šansą rungtynės pradėti startinėje sudėtyje, taip pat, kaip ir sakiau, jau praėjusiame mače pakeitė Vaidas Slavicka jis. Giedrius Matulevičius, Tadičius, jo perdavimas Ovidijui Verbickui, šis griūna baudos aikštelėje, susiemęs už kojos Ovidijus Verbickas, bet rungtynių arbitras Mindaugas Jėckus šioje situacijoje pražangos neišvelgia, dabar jau Stumbro futbolininkai mušo kamuolį už šoninės linijos, o Ovidijus Verbickas jau pakilęs nuo dirbtinės Kauno nacionalinės futbolo akademijos dangos, gali tęsti rungtynes. Čia viskas pagal garbingo žaidimo principus. Andro Švirliuga ir Ovidijus Verbickas gražina kamuolį būtent aikštės šeimininkams. Lukas Asvilela prieš Vitalijų Haidučiką. Ir Alasanas Andėja atėjęs į gynybą padeda savo komandos draugui. Apskritai, Alasanas Andėja yra futbolininkas, na, kurio darbą reikia vertinti ne įvarčiais ir ne rezultatyviais
perdavimais, o apskritai darbu aikštės viduryje, darbu kai komanda ginasi, na ir NDA tokios šiame žaidimo komponente, na, yra labai stiprus futbolininkas. Čia Segota, jo bandymas užsukti kamuolį tolimą vartų kampo link, galbūt ir perduoti kamuolį mėgino komandos draugam, na, bet kad ir kaip bebūtų, dar vienas Segotos bandymas baigėsi nesėkmingai. Andriu Almeida gražins kamuolį į žaidimą. Gražina jį svečiams. Šį kartą Kauno Stumbro komandos portugalas. Na ir kauniečiai vėl yra priversti ginti savo aikštės pusėje. Ginasi Stumbras kol kas ganėtinai, tiesą sakant, susispaudęs. Praktiškai visi futbolininkai yra savo aikštės pusėje, didžioji dalis jų yra prie savo baudos aikštelės. Na ir aišku, žaidžiant su Sūduva palikti daug laisvų plotų yra labai rizikinga ir dažnais atvejais pražutinga. Čia klaida, kurią daro Sūduva, šansas išeiti į greitą kontrataką. Žardelis Nazare, jo perdavimas į baudos aikštelę Nasro Bucharebo link, bet Ivanas Kardumas prie kamuolio vėl yra pirmasis. Na ir kol kas didžiąją dalį tokių perdavimų būtent Sūduvos komandos vartininkas susirenka. Čia perdavimas jau kitame aikštės gale, Andro Švirliūga. Kamuolio nepasiekia. Agostinį atgal per vartininką. Verbickas. Algis Jankauskas žaidžia su tuo pačiu Ovidijumi Verbicku ir liks Sūduvai kamuolys šioje situacijoje. Andro Švirliūga turėtų tą kamuolį grąžinti į žaidimą. Na ir aišku, vėlgi pozicija yra tokia, kad galima pamėginti tą kamuolį šveisti tiesiai į baudos aikštelę. Ta ir daro kroatas. Kova dėl kamuolio, Živanovičius, čia sumaištis baudos aikštelė ir ta sumaištis baigėsi tuo, kad Stumbrui pavyksta atsimušti. Geras perdavimas Segotos link. Kova dėl kamuolio ir nuo Povilo Leimano. Čia kamuolys paliko aikštę. Patenkintas Vladimiras Čiaburinas šioje situacijoje, kaip sužaidė jo komandos futbolininkas. Agostinio, na, kokia jo klaida aikštės viduryje. Tadičius, jo smūgis į vartus, bet blokuoja tas smūgis Stumbro gynėjai. Ir galiausiai Sūduvos futbolininkai yra priversti prasižengti. Fabio Lopezas yra žmogus, prieš kurį pažeidė taisyklės Lietuvos čempionų futbolininkai. Lopezas vėl atgal. Almeida. Kuodžika Davidas. Agostinio. Lukas Čerkauskas. Na ir vienas iš tų nedaugelio epizodų, kai Stumbras mėgina ilgiau pakontroliuoti kamuolį, bet tas baigėsi vėl nesėkmingai. Kam atitenka kamuolys? Marijampolės Sūduvai. Taip nusprendė rungtynių arbitro asistentai. Na ir kaip minėjau, Agostinio yra tik atsigavęs po traumas, pačioje sezono pradžioje rungtyniavo šis portugalas, na bet vėliau patyrė traumą ir jau kurį laiką jo Stumbro komandos sudėtyje paprasčiausiai nematėme. Dar viena nesėkminga Sūduvos ataka, na ir jau pusę valandos sužaista šiose rungtynėse, kol kas po to vienintelio Andro Švirliūgos pelnyto įvarčio pirmauja. Rezultatu 1-0 būtent Marijampolės Sūduvos komanda.
Čia pražanga turėtų būti fiksuojama, taip ir yra Lasanas Endaja. Šį kartą neteisus. Na ir pats, aišku, šią situaciją nukentėjo. Sūduvos komandos saugas, o Mindaugas Jeckus į aikštę kviečia Stumbro komandos medikų štabą. Nasro Baušarebas kol kas savo jėgomis nekyla nuo dirbtinės Kauno nacionalinės futbolo akademijos dangos, na, bet Baušarebas yra vienas iš tų futbolininkų, kuris esant galimybei tokiose situacijose tą galimybę pasinaudos ir, sakykime, pamėgins, pridėdamas šiokių tokių aktorinių sugebėjimų, mėgins išpešti iš situacijos kiek įmanoma daugiau. Na ir Baušarebas tikrai nėra tas futbolininkas, kuris net ir esant menkiausiam kontaktui į jį nereaguos ir bėgs į priekį. Tikrai ne, Baušarebas bet kurią tokią situaciją stengiasi paversti varžovą. Pražanga ir dažnu atveju geltona kortelė ar kažkuo tokio. Agostinio prieš Ovidijų Verbicką. Verbickas vienas tarp dviejų varžovų. Agostinio iškart siunčia kamuolį į priekį. Bet už to kamuolio ten priekyje niekas neužsikabina. Segota. Įveikia Aleksandras Živanovičius. Čia labai gerai buvo sumanęs Kogoelo Segota, pamatė ten varžovams už nugarų kertantį Lukas Savilėlą. Ovidijus Verbickas mūsų ekranuose. Agostinio nieko nelaukęs, muša kamuolį per save tolin į varžovo aikštės pusę nuo Josipo Tadičiaus. Kamuolys dar kartelį palieka aikštę. Lukas Čerkauskas jį nieko nelaukęs gražino į žaidimą. Baušarebas dar keletų metrų į priekį paina šioje situacijoje. Stumbro žaidėjai, ten be priežiūros paliktas Fabio Lopezas, nemažai erdvės turi Portugalą. Žardelis Nazare persimeta kamuolį pro varžovą, bet ten jau tyko kamuolio Sūduvos komandos futbolininkai. Haidučikas siunčia kamuolį tolyn į priekį. Andrė Almeida. Na, po to įvarčio, kurį įmušė Sūduva, na, praktiškai nieko pavojingo daugiau ir nematėme. Na, ir apskritai turbūt ta vienintelė proga ir buvo, sakykime, verta įvarčia, ir ta proga aikštės svečiai sugebėjo pasinaudoti. Segota. Dar kartelį kamuolys už šoninės linijos. Čerkauskas. Lukas Asvilela. Kogoelo Segota, šokdina Aleksandras Živanovičius. Segota, jo perdavimas ir vėl Ivano Kardumo rankose kamuolys. Kaip ir sakiau, šiandien visiškai jokių problemų Ivanas Kardumas tokiose situacijose nesusikūrė. Tuo labiau, kad didžioji dalis Stumbro atakų ir vyksta kraštais, na, ir apskritai visą šį sezoną Stumbras dažniausiai remiasi atakomis per kraštus, na, ir tai yra visiškai turbūt suprantama, vis tik tai kraštuose turbūt žaidžia pajėgiausi šios komandos futbolininkai, jau mano prieš tai minėti Lukas Asvilela ir Kogoelo Segota. Čia nemalonus epizodas, atrodo lygioje vietoje Agostinio krenta, negali bent jau kol kas tęsti rungtynių Portugalas. Na, ir kaip sakiau, futbolininkas visai nesenai atsigavęs po traumas, na, ir būtų labai apmaudu, jeigu vėl, sakykime, atsinaujintų tą traumą ir negalėtų tęsti mačo šis futbolininkas. Tokį, sakykime, dalyką jau praėjusiame turėjo patyrę Marijampolės Sūduva, kai vos į aikštę grįžęs Vaidas Slavickas.
nesužaidęs net pusės kėlinio, taip pat patyrė traumą ir turėjo baigti rungtynes. Čia rodo, kad viskas gerai, yra Agostinio ir jis galės grįžti į rungtynes, galės tęsti šį mačą. Na, vėlgi klausimas, kiek yra Agostinio pasiruošęs šiandien rungtyniauti. Jeigu jį reikėtų keisti, aišku, pirmas variantas ant stumbro atsarginių žaidėjų suolo yra aštuntasis numeris Vilius Armanavičius, apie kurį jau kalbėjau, futbolininkas, kuris šiame sezone, na, vaidina svarbu vaidmenį stumbro komandoje ir kol kas nebuvo praleidęs nei vieno mačo lygoje. Pražanga Lukas Uvilelai. Verbickas. Algis Jankauskas. Didelės Sūduvos komandos pajėgos varžovų aikštės pusėje. Jankausko perdavimas į baudos aikštelę. Režino Cecilija. Alasanas Endaje į kraštą. Netikslus perdavimas Andro Švirliugai. Reikia skubėti namo Sūduvai. Nazare. Į kraštą Lukas Asvilela. Yra ten priekyje ir Nasro Baušarebas ir Fabio Lopezas. Link Lopezo siunčiamas kamuolys. Fabio Lopezas, Egotai, jo perdavimas ir Algis Jankauskas dabar jau gelbsti savo komandą. Kampinis prie Sūduvos komandos vartų Koguelo Segota. Jo perdavimas į baudos aikštelę, ten Kuodžika Davido. Link buvo siunčiamas kamuolys, čia gali būti pavojinga ir Lukas Asvilela. Nepavyksta jam pataikyti į vartus, na, bet ganėtinai patogiai atšoko kamuolys šiam brazilui. Na, tai buvo bene realiausia proga, kokia turėjo šios dienos rungtynės aikštė šeimininkai ir ta proga lieka neišnaudota. Kaip ir sakiau, Sūduva vieną šansą turėjo, jį išnaudoti sugebėjo, Andro Švirliuga pasižymėjo. Na, bet Stumbras, aišku, kol rezultatas yra toks, Stumbras tikrai rankų nesudės ir tą rezultatą mėgins lyginti. Vis tik tai Stumbras, na, yra tikra kovotojų komanda ir dažniausiai visada žaidžia iki galo. Čia Kuodžika Davidas neteisus, oro dvikovoje neleisnai sužaidė prieš Ovidijų Verbicką. Gauna šiokius tokius nurodymus iš rungtynių arbitro Mindaugo Jackaus. Šiandien dar kol kas Jackus jokių kortelių nei vienos, nei kitos komandos futbolininkam nerodė. Andro Švirliuk prie kamuolio. Pažiūrėsime, ką bus sumanęs Švirliuga šioje situacijoje. Aišku, galima atlikti perdavimą į baudos aikštelę. Tas perdavimas atliekamas, na, bet čia turbūt kroato niekas iš komandos draugų nesuprato ir tas kamuolys tiesiog palydimas akimis skrieja į užribį. Rodrigo Jasvijaki dar kartelį nuo savųjų vartų tą kamuolį grąžins į žaidimą. Kiek daugiau nei 5 minutės lieka iki pagrindinio pirmojo rungtynių kėlinio laiko pabaigos. Na, stabdymų praktiškai nebuvo, taigi nereiktų nustepti, jeigu rungtynių arbitrai ir iš vis laiko pirmajame kelinyje nekompensuotų. Tiesa, tikėtinas variantas, kad ta standartinė bent jau vieną minutę kompensuota bus. Kaip bus iš tikro, aišku, pamatysime visai neužilgo. Na, kol kas reikia stebėti, kas vyksta aikštėje. Andro Švirliuga jau varžovo aikštės pusėje bando išsiveržti į baudos aikštelę, vėliau pralaimi pozicinę dvikovą kroatas ir stumtelį varžovą. Čia atrodo šiek tiek skausmus kenčia kroatas, taip pat ir praėjusiose rungtynėse su Kauno Žalgiriu
turėjęs nemažai ganėtinai skausmingų situacijų, skausmingų epizodų, na, bet vėlgi Andro yra žmogus, kuris jeigu bus tik menkiausia galimybė ar kažkoks menkas skausmas į rungtynes, tikrai veršis ir norės juose dalyvauti. Dabar Andro Švirliuga mūsų ekranuose, jis gražins kamuolį į žaidimą iš šoninės linijos. Kuodžika Davidas prie kamuolio pirmasis. Verbickas pabando smūgiuoti štai taip. Lukas Čerkauskas sugėrė tą smūgį. Andro Švirliuga ir kamuolys palieka aikštę būtent nuo Sūduvos komandos gynėjo. Ilgai kamuolys nesileidžiant ant žemės, labai ilgai laikomas ore. Kardumą pamėgina paspausti Lukasas Vilelas šioje situacijoje ir tas spaudimas duoda naudos nuo Sūduvos vartininko. Kamuolys paliko aikštę. Na, pamėgino Stumbras greitai įžaisti kamuolį, to padaryti rungtynių arbitrai neleido, liepė viską daryti iš naujo. Nazare, vėl Lukasas Vilela, vėl Nazare. Keičia atakos kryptį, perdavimas kol kas nepavyksta rasti kelių prie vartų. Bet labai didelė Stumbro pajėgos varžovo aikštės pusėje. Segota įveikia varžovo gynybą, Segota ir siunčia iškart perdavimą Lukaso Vilelos link. Čia Andro Švirliugai kamuolio aikštėje išsaugoti nepavyko. Dar vienas kampinis prie Lietuvos čempionų vartų. Lukasas Vilelas šį kartą kels kampinį. Tai toks Vilelos bandymas ir dabar jau ne, vis tik tai dar vienas kampinis, pasirodė, kad norim Vido Sadausko kamuolys paliko aikštę, bet dar kartelį Lukasas Vilela galės pakartoti kamuolę. Pakelimą į varžovų baudos aikštelę, šį kartą kur kas geresnis bandymas, bet vėliau yra fiksuojamas taisyklių pažeidimas ir nei Rimvidui Sadauskui, nei Andriui Almeidai nepavyksta iš šios situacijos išpešti nieko gero. Pusantros minutės iki pagrindinio pirmojo rungtynių kėlinio pabaigos. Perdavimas arčiau Stumbro vartų. Čerkauskas. Agostinija. Lukas Čerkauskas. Girdėjome Mariano Bareto raginimus Lukui keliauti ir skubėti greičiau į varžovo aikštės pusę. Čerkauskui to padaryti nepavyko. Čia Josipas Stadičius greunamas varžovo baudos aikštelėje. Vėl pražangos nėra ir čia dar kartelį reikia išmušti kamuolį už šoninės linijos. Stadičius kol kas irgi neskuba kilti nuo vėjos. Galės tęsti rungtynes Josipas Stadičius, nereikia nei medikų pagalbos, galima tęsti rungtynes, kurių pirmasis kelinys jau praktiškai yra baigtas. Netrukus sužinosime, ar yra kompensuotas laikas pirmoje rungtynių dalyje ar ne. 2 minutės. Tiek yra pridedama prie pirmojo kėlinio laiko. Na ir neatspėjau, kiek jo bus. Iš
Žardelis Nazare bando paspausti ten Vitalijų Gaidučiką ir šį kartą Baltarusis su tuo spaudimu sėkmingai susitvarko. Lasanas Endaje tolyn į priekį, Tadičius įveikia Luką Čerkauską, bet gelbsti. Komanda Čerkausko komandos draugas Andrė Almeida ten pasauga. Aikštės vidurį. Lasanas Endaje. Živanovičius siunčia kamuolį į priekį, ieškojo čia Ovidijaus Verbickojo, rasti nepavyko ir jau stumbras. Su kamuoliu Segota kaip gražiai išvengė Lasano Endaje, bet išvengti Aleksandro Živanovičiaus jau nepavyko. Šansas Sūduvai suregzti pavojingą ataką, Tadičius arba nepamatė arba pagailėjo. Perdavimo ten Giedriui Matulevičiui buvo galima pamėginti jį išvesti kraštu. Živanovičius. Ir nuo serbo. Kamuolys palieka žaidimą. Vienas iš paskutiniųjų stumbro komandos šansų pirmoje rungtynių pusėje ir tuo šansų pasinaudoti visiškai nepavyksta. Algis Jankauskas. Na ir pamėgina dar kėlinio pabaigoje paspausti stumbras varžovus. Žardelis Nazare išsaugo kamuolį aikštėje, Fabio Lopezas. Čerkauskas. Na turėtų leisti pabaigti šią ataką Mindaugas Jeckus. Vis tik tai ne, mato Jeckus, kad labai aktyvių veiksmų šioje atakoje nėra ir skelbia apie pirmojo rungtynių kėlinio pabaigą. Po pirmųjų 45 minučių priekyje rezultatų 1-0 yra Marijampolės Sūduva, būtent po šio žmogaus, po Andro Švirliūgos. Jau ar čia pirmauja Lietuvos čempionai, taigi dabar pertraukos metu galėsite matyti praėjusio turo šių komandų žaistų rungtynių santraukas ir susitiksime po maždaug 15 minučių. Labas vakaras, gerbiami futbolo žiūrovai. Šiandien kviečiam jūs į Kauną Nacionalinės futbolo akademijos aikštę, kur netrukus matysime 7 A lygos turo rungtynės, kuriuose susitinka Palangos futbolininkai, stengiasi aktyviai presinguoti. Matėme epizodą, kai net 5 palangiškai presingavo, o štai stumbras be abejo tokiais atvejais gali ir kamuolys Palangos ekipai atiduotas Simonas Urby. Labai gražus epizodas ir čia kamuolį gražina atgal Bagužis. Laiko kamuolį kupį ir įkirtimas į baudos aikštelę. Na ir blokuoja. Žalgiris išvykoje nugalėjo Atlantą rezultatu 5-2. Nu, čia rungtynės, kuriuos na ir vienas įvartis, manau, galėtų papuošti. Dabar pavojinga situacija, gal pirma tokia žaidėjų stolelių abiejose komandose. Palangos vyriausias treneris Valdas Trakys galėtų rinkti tokių žaidėjų. Tai pažiūrėsim, kuo baigsis šita stumbro ataka ir smūgis Lukas Vilela. Ten daug gynėjų buvo Ričardas Veikauskas. Į kairį kraštą Simonas Urbys, priekyje tik Donatas Konikas. Dar smūgis kairio koks įvartį. Na ir Palanga švenčia, o kas kitas nei Gvidas Juška gali mušti tokį gražuolį. Ir Palangos veteranas nestovi vietoje. Pasižiūrim,
atrodė, kad vienas Donatas Konikas kairė koja praktiškai iš vietos į tolimą vartų kampą. Įvartis gražuolis. 1-0, atrodo, kad valdo Trakio žodžiai apie pirmą pergalę išvyko. Na, dabar gali būti pavojingas Nazare. Į baudos aikštelį Galkevičius. O ten kontaktas su gynėjo, tačiau tai jokių būdų ne 11 metrų baudinys, o stumbras atakuoja. Vilela, galingai skersinis. Prieš mus. Mogis Vietkovas gelbsti vartus. Sveikiname Palangą su pergale. Gvidas Juška savo fantastiniu smūgiu atneša palangiškiam dar 3 taškus. Labadiena, futbolo aistruoliai, sveikiname su jumis iš Marijampolės ir šiandieną čia paskutinio pirmojo A lygos rato turo rungtynė, 7-ojo turo mačas ir Marijampolės Sūduva paskutiniame ture, pirmajame rate namuose priima Kauno Žalgirio komanda. Na, apskritai šiame sezone traumos tokie epizodai gali išmušti komandą iš vėžių. Čia Švirliūga, jo perdavimas į baudos aikštelę, Matuzas. Komanda praėjusiame ture, Sūduva čia namuose 2-1 palaužė Klaipėdos Atlantą. Nors vienu metu pirmavo rezultatų 2-0, tuo metu Kauno Žalgiris praėjusiame ture. Čia labai pavojinga situacija ir muša kamuolį nuo vartų. Urskas iš karto siunčia kamuolį dar toliau nuo savųjų vartų. Sisilija Asevedo, puikus perdavimas Andro Švirliūgai, šis jau prie baudos aikštelės prieigų, čia perdavimas į baudos aikštelę ir įvartis Ovidijus Verbickas 1-0. Įvartis į rūbinę, Ovidijus Verbickas per pridėtą laiką muša įvartį, na ir Sūduva vis tik tai įrodo, kad tas čiokia tokia žaidybinė persvara gali duoti įvartį, aišku, gaila iš kitos pusės ir Kauno Žalgirio komandos, na tikrai ta persvara, kurią Sūduva kartelį. Martynas Matuzas nuo savųjų vartų, Tadičius. Asevedo, koks perdavimas Josipui Tadičiui, čia gali būti pavojinga ir Martynas Matuzas. Kyštė didelės Sūduvos pajėgos vėl. Varžovų baudos aikštelėje, Švirliūga, jo perdavimas Algis Jankauskas prie kamuolio, pirmasis bando jį numesti tolimojo virpsto link. Asevedo, štai toks smūgis ir dar kartelį į skersinį, čia prašo. Na ir kaip ir sakiau, Mindaugas Čepas kol kas keitimu atlikti šios dienos rungtynėse nesiryžo. Čia gali būti pavojinga, Mickevičius ir 1-1. Štai taip ir lygina rezultatą Ernestas Mickevičius. Tik pasakiau, kad na, nėra labai pastebimas Kauno Žalgirio komandos polėjas, bet suklysta berods Vitalijus Gaidučikas lygioje vietoje taip ir yra. Na ir polėjai, aišku, už tokias klaidas nedovanoja ir dabar jau varžovų vartus. Na ir bet kol kas Mindaugas Čepas tų keitimų atlikti neskuba. Sisilija varžovų baudos aikštelė, jo perdavimas Verbickas, jo smūgis ir įvartis, Ovidijus Verbickas 2-1. Na, kokią formą Ovidijus Verbickas demonstruoja ir kokius įvarčius pastaruoju metu muša Sūduvos lyderis. Na, ilgai Kauno Žalgiriui pasidžiaugti Ovidijus Verbickas neleido ir 66 mačo minutė Ovidijus Verbickas muša antrąjį savo įvartį šios dienos rungtynėse, muša ketvirtą įvartį šiame A lygos sezone. Dar kartelį pasižiūrėkime iš tuo taikiniu, kurio ieško komandos draugai varžovų baudos aikštelėje. Sisilija Andro Švirliūga greičiu vėl naudojasi Švirliūga, jo perdavimas ir 3-1. Josipas Tadičius nuo šalies nėra ir mušamas dar vienas įvartis. Dabar jau Sūduva kur kas geresnėje pozicijoje negu buvo prieš tai. Lieka 20 minučių iki pagrindinio šių rungtynių laiko pabaigos. Na ir dar kartelį visa ši situacija. Tiesiog nespėja paskui Andro Švirliūga Kauno Žalgirio komandos futbolininkai, o vėliau jau juvelyrinis perdavimas. Josipas Tadičius pabėga nuo Igno Deduros, dar viena Deduros klaida. Tadičius labai didelės Sūduvos
futbolininkų pajėgos varžovų aikštės pusėje yra Acevedo deda galutinį tašką šiame mače. Josipas Tadičius įsirašo rezultatyvų perdavimą, o Džersonas Acevedo muša dar vieną įvartį. 4-1 sužaidus 84 minutės šiose rungtynėse. Ir dabar jau aišku, iš Sūduvos pergalės šiandien niekas nebeatims. Sveikina savo komandos draugą Sūduvos žaidėjai. Sūduva švenčia 6-ąją pergalę per 7 susitikimus. Šį kartą rezultatu 4-1. BetSafe. Lažybos kazino. Emocijos. Ir įvartį! Kova, ryštas ir pergalės. Lietuvos futbolo lyga, kurie žaidžia geriausias Lietuvos futbolo klubinės komandos. Visas A lygos varžybas tiesiogiai stebėk naujienų ir pramogų portale tv3.lt.
1-0 po pirmojo kėlinio Sūduva prieš Kauno Stumbrą, na ir kol kas Andro Švirliuga yra vienintelis žmogus, jis mūsų ekranuose, kuriam pavyko šiandieną pasižymėti. 14 mačo minutė pavyko Andro Švirliugai nuginkluoti Rodrigo Josviaki ir dabar savo ekranuose galite išvysti šią situaciją. Giedrius Matulevičius kištelėjo koją, pasiuntė kamuolį Kroato link, na ir iš karto sugebėjo Andro Švirliuga tą situaciją paversti įvarčiu, na ir apskritai tai buvo bene vienintelė rimta Sūduvos komandos proga, kurią pavyko Lietuvos čempionams išnaudoti. Ir na ir apskritai turbūt pagal žaidimą galima sakyti, kad Sūduva tos minimalios persvaros galbūt ir nusipelno, nors labai tvirtai teikti to aišku negalėčiau. Stumbras taip pat keletą savo pusprogių turėjo, jomis pasinaudoti nesugebėjo ir būtent dėl to atsilieka. Šiuose rungtynėse kol kas pertraukos metu nei viena, nei kita komanda jokių keitimų neatliko. Ir rungtynės tęsia visi tie patys 22 futbolininkai, kurie tas rungtynės pradėjo, taigi galime dar kartą susipažinti su komandų 11-ukais ir tais futbolininkais, kurie šiuo metu yra aikštėje. Taigi aikštėje šeimininkai Kauno Stumbras, vartininkas pirmasis numeris Rodrigo Josviaki, ketvirtasis Andre Almeida, penktasis Žardelis Nazarė, septintasis Lukas Asvilela. Čia gali būti labai pavojinga. Josipas Tadičius, jo perdavimas į Siciliją nėra įvarčio šioje situacijoje ir galime pratesti pažintis su Kauno Stumbro komandos futbolininkais. Taigi septintasis numeris Lukas Asvilela, dešimtasis Fabio Lopezas, dvyliktasis Lukas Čerkauskas, aštuonioliktasis Rimvidas Sadauskas, devynioliktasis Agostinijo, 26 numeris Kogaelo Segota, 55 Nasro Baušarebas ir 70 numeris Kuodžika Davidas. Sūduva taip pat kol kas be pokyčių, vartuose 12 numeris Ivanas Kardumas, 3 Vitalijus Haidučikas, 6 Povilas Leimonas, 8 Alasanas Endaje, 11 įvarčio autorius Andro Švirliuga, 15 Aleksandras Živanovičius, 17 Giedrius Matulevičius, 22 Ovidijus Verbickas, 27 Josipas Tadičius, 82 Algis Jankauskas ir 94 Ridžino Sicilija. Čia vėl šansas Stumbrui, Vilela, dar vienas jo bandymas ir vėl aukštai virš vartų. Na, kol kas būtent Lukasas Vilela turėjo realiausius šansus Stumbro komandoje pasižymėti šios dienos rungtynėse, na, bet abu tie šansai baigėsi identiškai kaip šios situacijos. Ir Ivanas Kardumas gražina kamuolį vėl į žaidimą nuo savųjų vartų. Na ir vėlgi, kol rezultatas yra toks, kol rezultatas yra 1-0, na, jokių būdų negalime sakyti, kad Sūduva jau turi pergalę savo rankose. Čia reikalavo Stumbro žaidėjai, kad rungtynių arbitras fiksuotų neleisną žaidimą, nieko panašaus aišku nebuvo. Lopezas ilgai lieka su kamuoliu, portugalas ir galiausiai klysta praktiškai lygioje vietoje. Josipui Tadičiui su kamuoliu susitvarkyti taip ir nepavyko. Na ir vėlgi, jeigu grįžtume į pirmąjį kėlinį, Stumbras ir Sūduva ir toliau ilgiau kontroliuoja kamuolį, Sūduva turėjo ir, sakykime, žaidė taip, kaip ir turėjo. Turbūt žaisti žaidė pirmų numerių ir tik tai, sakykime, kėlinio pabaigoje Stumbras šiek tiek dažniau apsistodavo Lietuvos čempionų aikštės pusėje, na, bet kaip ir sakiau, labai realios grėsmės Ivano Kardumo ginamiems vartams taip ir neišvydome. To jau mano minėtojo Lukaso Vilelos smūgis buvo pavojingiausia, ką pavyko Stumbrui sukurti pirmoje rungtynių dalyje. Andro Švirliuga, Verbickas vienu lietimu, geras perdavimas Giedriui Matulevičiui, nuošalės
atrodo, nebuvo ir dar vienas kampinis. Prie stumbro vartų Andrė Almeida nėra. Tuo patenkintas. Norėjo, kad rungtynių arbitrai kamuolį grąžintų būtent Kauno stumbro komandai, bet Mindaugas Jeckus ir jo asistentai nusprendė kiek kitaip. Andra Švirliūga. Vėl prie kampinio gairelės, jis kels kampinį. Kol kas neleidžia rungtynių arbitras to padaryti. Ten futbolininkai išklauso tam tikrų Mindaugo Jackaus nurodymų, kaip reikėtų leistinai žaisti baudos aikštelėje. Švirliūga, jo perdavimas. Tadičius, atgal Andra Švirliūga, šis dar kartelį į baudos aikštelę. Leimonas. Gali būti pavojinga, Alasanas Endaje ir dar kartelį aukštai, virš vartų. Na, ganėtinai aktyvi. Antrosios rungtynių pusės pradžia, Sūduva kol kas mėgina. Kol kas mėgina, sakykime, vėl perimti tą rungtynių iniciatyvą, mėgina mušti tą antrą įvartį, kuris leistų rungtynėse pasijusti kur kas laisviau ir ramiau. Na, bet kol kas stumbras to padaryti varžovams neleidžia ir ieško savųjų variantų. Baušarebas. Žardelis Nazarė slysteli atlikdamas perdavimą. Lopezas. Kuodžika Davidas, galima siūsti kamuolį į kraštą, taip ir yra. Čerkauskas, Segota. Pirmoje mačo dalyje labai pastebimas buvo Kogaelo Segota. Agostinio į baudos aikštelę, čia štai toks Lukas Ovilėlos bandymas. Na, nepavyko pataikyti į kamuolį sėkmingai, bet ir už pastangas, aišku, galima paploti. Dar kartelį šį situaciją, na ir nei Andro Šiuliuga, nei kitas Sūduvos gynėjas prie stumbro saugo iš Brazilijos net nesuskubo. Na, jeigu būtų pataikęs į kamuolį Vilela, ką gali žinoti, kuo viskas būtų pasibaigę. Vėl Baušarebas. Baušarebas bando kovoti dėl geresnės pozicijos su Andro Švirliūga. Tos kovos laimėti prancūzui nepavyko ir Sūduva vėl su kamuoliu. Čia Sicilija yra greunamas, negali. Kol kas žaisti atrodo jis, bet nieko nelaukęs taip pat. Stojas ir jau gali tęsti rungtynes, bet kamuolys atitenka Kauno stumbro komandai. Nazarė. Klysta Kauno stumbras aikštės centre, gali būti pavojinga, bet čia pat taiso. Klaida vienas iš kauniečių futbolininkų, bet ataka tęsiasi. Andro Švirliūga, netiksliai. Nazarė, Fabio Lopezas. Įveikia Alasaną Endaje. Lieka su kamuoliu Portugalas, Agostinio. Segota. Jo, šokiai su kamuoliu, kol kas apčiuopiamos naudos neduoda, tik tiek, kad stumbras lieka. Su kamuoliu ir toliau, dar viena jų ataka. Nazarė. Į baudos aikštelę, Baušarebo link. Verbickas. Kuodžika Davidas pabandė ten antrajame aukšte pakovoti, bet kamuolys kol kas nei vienai, nei kitai komandai, kamuolio nei vienai, nei kitai komandai užvaldyti nepavyksta. Andro Švirliūga galiausiai gražina į aikštę iš šoninės linijos. Sicilija. Hey, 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 hey.
Rimvydas Sadauskas. Čia sugebėjo apsiginti prieš Sūduvos komandos polėje. Ten reikalavo, aišku, Sūduvos atsarginių žaidėjų suolas pražangos, bet visai šalia buvusi Ingrida Siliūnienė matė situaciją ir pražangos skirti šioje situacijoje nesiryžo. Čerkauskas jau kitame aikštės krašte. Segota išsaugo kamuolį aikštėje ir išsaugo tą kamuolį Stumbrą. Komandai vėl Lukas Čerkauskas mūsų ekranuose gražina kamuolį į žaidimą. Meida. Galima pakeisti atakos kryptį. Štai toks perdavimas, galbūt kiek ir netikėtas. Vilela kol kas negali tęsti rungtynių, Sūduva žaidimo stabdyti nesiruošia ir dabar spės prie kamuolio Sicilija. Lukasas Vilela atrodo jau gali tęsti rungtynes, jis jau savo aikštės pusėje. Andro Švirliuga. Su kamoliu jis jį gražins iš šoninės linijos. Kampinio Stumbro komandai pavyko išvengti šioje situaciją. Na ir Švirliuga turėtų tą kamolį šveisti į baudos aikštelę. Taip ir yra. Lasanas Endaje gali būti pavojinga sumaišti Stumbro baudos aikštelė. Ir atrodo Jozipas Stadičius pažeidžia taisyklės šioje situacijoje. Rodo geltoną kortelę vienam iš Sūduvos komandos futbolininkų, bet berods tam pačiam galbūt ir Jozipui Tadičiui už pavojingą žaidimą. Na, tiksliai negaliu įvardinti, kas šioje situacijoje sužaidė ne pagal taisyklės, na, bet kad ir kaip bebūtų, tai buvo pirmoji šių rungtynių geltona kortelė, pirmoji nuobauda, kurią ryžos įskirti Mindaugas Jeckus. Almeida atgal Rodrigo Jasviekiui. Čia protestuoja Sūduvos komandos futbolininkai, kad savo žaidėjo perdavimą gaudė Rodrigo Jasviekį, na, bet Mindaugas Jeckus rodo, kad reikia žaisti toliau. Ir dabar jau Stumbras yra varžovo aikštės pusėje. Koguelo Segota. Šokdina varžovų Segota, perdavimas į baudos aikštelę, kamuolio niekam iš Stumbro žaidėjų pasiekti nepavyksta. Dabar Segota ir Povilas Leimonas yra mūsų ekranuose. Ir Ivanas Kardumas kamuolį gražins nuo savųjų vartų kol kas. Ir toliau, nei viena, nei kita komanda, nei vienos, nei kitos komandos treneriai jokių keitimų netliko. Nazare. Lieka su kamuoliu Stumbras, vėl Žardelis Nazare gražina jį į žaidimą. Na, visą laiką įdomios būna tos Andro Švirliugos ir Žardelio Nazare dvikovos čia kairiajame krašte gan dažnai tenka šiem futbolininkam, kai žaidžia šios dvi komandos susitikti, nes tiek vienas, tiek kitas mėgsta prisijungti prie komandų atakų ir jose, aišku, atsiduria tose zonose, kur ginasi vienas arba kitas futbolininkas. Ovidijus Verbickas. Giedrius Matulevičius, jo smūgis į vartus, tiesiai Rodrigo Jasviekiu į rankas. Agostinio įveikia ten Aleksandrą Živanovičių. Segota vėl. Jo. Kamuolio valdymo technikos sugebėjimai, bet aišku, aikštės vidurėje tai neduoda jokios naudos. Verbickas perima kamuolį. O vėliau Fabio Lopezui yra fiksuojama pražanga, nenori sutikti
ir su tokiu rungtynio arbitro sprendimu Stumbro komandos žaidėjai, bet Švilpukas jau nuaidėjo ir nelieka nieko kito komandoms kaip rungtyniauti. Jankauskas. Alasanas Endaje. Čia klysta Povilas Leimonas ir vėliau greuna Kogoelo Segota. Čia kortelės aišku neišvengs. Vėliau dar ir muša kamuolį visiškai belekur. Geltona kortelė yra. Narodoma dabar. Sūduvos komandos gynėjui. O Segota kol kas taip pat nekyla nuo vėjos, atrodo susitrenkė. Ranka Stumbro komandos saugas. Mažiau nei pusę valandos lieka iki pagrindinio šių rungtynių laiko pabaigos, kol kas rezultatas ir toliau nesikeičia, jis yra 1-0. O Segota bent jau kuriam laikui yra priverstas palikti aikštės ribas. Fabio Lopezas prie kamuolio gali pamėginti įsiųsti į varžovų baudos aikštelę. Lopezas, jo perdavimas. Ivanas Kardumas čia nesusikalba su komandos gynėjais, viskas galėjo baigtis ir dar pavojingiau. Čia turėtų, aišku, Ivanas Kardumas nebūti patenkintas savo komandos gynėjų žaidimu. Na, arba vartininkas pats kaltas, arba jis nešaukė, arba komandos gynėjai jo neišgirdo, na, bet kad ir kaip būtų, viskas baigėsi gerai. Šioje situacijoje Sūduvai, kuri jau varžovo aikštės pusėje. Alasanas Endaje. Živanovičius. Jo perdavimas į baudos aikštelę Andrė Almeida. Prie kamuolio pirmasis, na, apskritai šiame sezone Almeida ganėtinai kol kas patikimai. Rungtyniauja, kiek teko stebėti Stumbro rungtynių, na, dažniausiai žaidžia užtikrintai ir ypatingai tokiose situacijose antrajame aukšte yra tikrai labai svarbus žmogus Kauno Stumbrui. Sūduva, Sūduva, skamba čia Kauno nacionalinė futbolo akademija, kaip ir minėjau dar pirmoje rungtynių dalyje, čia gali būti labai pavojingas Sisilija, jo smūgis virš vartų. Praskrieja kamuolys, na bet tų progų ir toliau turi nemažai. Sūduva antroje rungtynių dalyje, nors joje sužaista mažiau nei 20 minučių. Tiesa, rezultatas ir toliau nesikeičia. Palieka kamuolys aikštės ribas. Žardelis Nazare. Gražina tą kamuolį žaidimą. Lopezas yra greunamas pražanga. Alasanui Endaje. Net nesiginčia su rungtynių arbitru Sūduvos komandos futbolininkas dar ateina ir pakelti. Padėti atsikelti varžovui. Standartinė situacija, Lukas Asvilela stosis prie kamuolio ir vėlgi šansas ieškoti komandos draugų baudos aikštelėje. Yra prie kamuolio ir Koguelo Segota. Giedrius Matulevičius, na, neįtin. Sakykime, didelė gyvatvorė, na, bet bent jau vieno žmogaus be jokios abejonės. Tokiose situacijose reikia.
Lukasas Vilela palieka kamuolį Segotai, šio perdavimas. Na ir pavyksta. Sūduvai bent jau trumpam apsiginti, tiesa, vėliau jau Aleksandras Živanovičius kamuolį siunčia už šoninės linijos. Čia reikalauja žaidimo ranka Nasro Baušarebas, reikalauja to žaidimo ranka ir kiti Stumbro futbolininkai, bet ir vėl Mindaugo Jackaus švilpukas šioje situacijoje tyli. Dar vienas perdavimas į baudos aikštelę, Lopezas. Liekas su kamuoliu, bent jau trumpam buvo likęs su kamuoliu Stumbro žaidėjai ir toliau su to kamuoliu jie yra dabar. Vilela. Kyštė likoja ten laikų ir vietoje Lasanas Endaje. Matulevičius. Agostinio. Fabio Lopezas. Žardelis Nazare. Daug kovos aikštės viduryje, kol kas keičiasi, sakykime, klaidomis abiejų komandų futbolininkai. Čia gali būti pavojinga, geras perdavimas, jeigu būtų praėjęs, ten Giedrius Matulevičius pamėgino surasti Jozi Patadičių. Nuo Mariano Bareto yra pasiruošęs atlikti pirmąjį keitimą šiose rungtynėse. Dominikas Galkevičius yra pasiryžęs pasirodyti aikštėje, saugas žengs į aikštę, na ir vėlgi, be jokios abejonės keis vieną iš atakuojančių Stumbro komandos futbolininkų, nebent Mariano Bareto ryštųsi rizikuoti ir keisti į kažką iš gynėjų. Čia Nazare baudos aikštelėje ir pavyksta uždirbti jam dar vieną keitimą. Atrodo, Kuodžika Davidas paliks aikštę šio keitimo metu vietoje atraminio Stumbro saugą. Aikštėje pasirodys Dominikas Galkevičius. Perdavimas į baudos aikštelę. Živanovičius paliko kamuolį Ivanui Kardumui ir viskas buvo labai arti to, kad būtų uždirbtas dar vienas kampinis, bet pavyko kamuolį išmušti už šoninės linijos. Čia, kaip ir minėjau, tas pirmasis rungtynių keitimas, kuo Džika Davidas savo pasirodymą šiose rungtynėse baigė, vietoje jo aikštėje Dominikas Galkevičius, labiausiai patyręs Kauno Stumbro komandos futbolininkas, na ir aišku, gali duoti naudos komandai. Čia kampinis, pavyksta Sūduvai dar kartelį apsiginti, Andro Švirliuga. Nazare, trys varžovai prieš jį, be pražangos, ten beveik atimtas kamuolys iš Nazare, bet tes liko su kamuoliu bent jau kuriam laikui. Kauno Stumbras, Agostinio. Almeida. Galkevičius, bene pirmieji jo prisilietimai prie kamuolio, ten greunamas Žardelis Nazare, vėl protestuoja Stumbro komandos futbolininkai, bet pražangos nėra, reikia grįžti prie savųjų vartų, ten su kamuoliu jau Rodrigo Josviaki. Čerkauskas. Tadičius. Giedrius Matulevičius vienu lietimu į kraštą Vidijui Verbickui. Nelisnai žaidžia čia jau pati Sūduva ir šansas Stumbrui suregsti dar vieną ataką. Perdavimas Lukasas Vilela šalia baudos aikštelės. Lukasas Vilela jau baudos aikštelė, gali būti pavojinga, bet nieko iš savo komandos draugų ten neranda. Brazilas, o keitimą atlieka ir Vladimiras Čiaburinas, Bruno Dybalas, legionierius iš Brazilijos, pirmą kartą
pasirodo šios dienos rungtynėse aikštėje, pakeitė jis Giedrių Matulevičių, atrodo jis. Palieka aikštę, taip ir yra. Dabar jau po vieną keitimą abi komandos atliko. Bruno Dybalas 28 numeriu pažymėtais marškinėliais vilkišis futbolininkas. Čia pražanga Koguelo Segotai, be jokių abejonių. Išvengia čia geltonos kortelės futbolininkas. Na, prieš tai, mano jau minėtas aikštėje pasirodęs Bruno Dybalas, na, antrą kartą šiame sezone žengia į aikštę lygoje. Kartą aikštėje futbolininkas pasirodė rungtynės pergalingose Sūduvos rungtynėse su Trakais, na, bet tada sužaidė vos keletą minučių ir, aišku, parodyti savęs per tą laiką tikrai nespėjo. Čia be pražangos Povilas Leimanas susitvarko su Lukasu Vilela. Andri Almeida. Vėl į kraštą Lukas Čerkauskas. Na ir galima, aišku, tikėtis, kad tos stumbro atakos vis labiau ir labiau, sakykime, ilgės, vis daugiau ir daugiau. Matysime šią komandą Sūduvos aikštės pusėje, ypatingai kol rezultatas yra būtent toks. Fabio Lopezas, Segota į kraštą. Čia yra Žardelis Nazarė, vėl Segota. Labai gražiai veikia Vitalijų Haidučiką Segota, bet vėliau vėl su kamoliu jam užsilaikyti nepavyksta. Vilela. Jo šokiai su kamoliu, Vilela, štai toks bandymas. Ir pavyksta Ivanui Kardumui kamoliu išlaikyti aikštėje. O Sūduvai savo ruoštų, aišku, nebėra. Kur skubėti, likus mažiau nei 20 minučių, galima pamėginti ir taip pat reksti ilgesnės atakas, galima pamėginti tą kamuolį pakontroliuoti ir žaisti. Aišku, reikia Sūduvai dabar jau, sakykime, saugiai, be jokios rizikos. Liks kamuolys Stumbrui. O Mariano Bareto nieko nelaukęs, netrukus į aikštę mes dar vieną atsarginį futbolininką Markosas Junioras pasirodys aikštėje. Almeida gražina kamuolį žaidimą. Alasanas Endaje, štai taip. Atsikrato kamuoliu. Nazarė. Segota. Čia be pražangos žaidžia Lasanas Endaje, Dominikas Galkevičius, Vilela. Jo, štai toks bandymas, labai nedaug trūko, kad Nasro Baučarebas pasiektų. Kamuolį ten baudos aikštelė, Agostinio netiksliai. Nazarė. Jo, perdavimas tiesiai Ivanui Kardumui rankas. Na, bet jau kurį laiką Stumbras yra aktyvesnė komanda ir aiškiai demonstruoja Mariano Bareto auklėtiniai, kad, na, toks rezultatas jų šiandien netenkina. Tuo labiau Stumbras jau įrodė šiame sezone, kad gali žaisti su stipriausiomis Lietuvos komandomis. Taškai buvo iškovoti žaidžiant tiek su Vilniaus Žalgiriu, tiek su Trakais. Endaje, jo klaida. Fabio Lopezas. Dominikas Galkevičius ir netikslus.
Jo perdavimas Lukasui Vilelai, bet ten galėjo viskas būti pavojinga dabar Markosas Junioras. Pasirodo aikštėje, keičia jis 19-ąjį numerį Agostinio. Vėlgi įdomus keitimas krašto gynėjas vietoje centro saugona ir vėlgi Markosas Junioras yra žmogus, kuris praėjusiame sezone vaidino tikrai ganėtinai rimtą vaidmenį kauniečių komandoje ir rungtyniaudamas krašto gynėjo pozicijoje ganėtinai dažnai. Buvo matomas ir komandos atakose, na, pažiūrėsime, kaip dabar keisis ar iš vis, ir ar iš viso keisis stumbro komandos žaidimas aikštėje pasirodžius Markosui. Nes iki rungtynių pabaigos lieka jau mažiau nei 15 minučių. Čia Ovidijus Verbickas, jo perdavimas. Živanovičius smugiuoja į vartus, pataikyti juos nepavyksta, na, bet tai buvo vėl proga, kurią Sūduva turėjo paganėtinai ilgos pertraukos. Būtent Živanovičius buvo mūsų ekranuose. Nuo Andro Šviliukas, kamuolys palieka aikštę. Rimvydas Sadauskas, ta kamuolį gražins iš šoninės linijos. Segota. Vėl Žardelis Nazarė. Sicilija išlaiko kamuolį tarp dviejų varžovų, vėliau yra fiksuojama ir pražanga. Prieš jį Dominikas Galkevičius žiūri į rungtynių arbitrą, klausia, kodėl čia yra pražanga, bet į didesnės diskusijas nei arbitras, nei pats Dominikas Galkevičius. Leistis nesiryšta ir rungtynės tęsis. Čia stumbrą atitenka kamuolys. Bruno Dybalas galvojo, kad Sūduvai. Tas kamuolys liks, jau skubėjo į varžovo aikštės pusę, bet rungtynių arbitrai nusprendė kitaip. Sadauskas. Lukas Čerkauskas. Na ir Markosas Junioras žaidžia. Ten krašte jis yra nesau įprastoje krašto gynėjo pozicijoje, rungtyniauja priekyje, rungtyniauja atakose. Čia savo ekranuose galėjome matyti ir buvusį stumbro futbolininką Tomas Napkauskas. Dabar žaidžiantis Kauno Žalgirio komandoje stebi šias rungtynes. Ivanas Kardumas mūsų ekranuose šiandien kol kas labai užtikrintai tvarkosi su visomis kliūtimis, su visais iššūkiais, tiesa tų iššūkių praktiškai nebuvo. Prie jo ginamų vartų ir vėlgi tai yra nuopelnas Sūduvos gynėjams. Baušarebas dar kartą antrajame aukšte laimėjo dvi oro dvikovas, bet iš to ir vėl stumbrui išpešti kažko pavojingo nepavyksta. Lasanas Endaje pradeda Sūduvos kontrataką. Bruno Dybalas. Jo, perdavimas. Tadičius. Yra stumiamas toliau nuo baudos aikštelės. Živanovičius, jo perdavimas ir apsigina stumbras. Alasanas Endaje. Sicilija, štai toks jo bandymas ir galingas smūgis visai šalia vartų. Praskrėja šioje situacijoje. Dar kartelį. Vos gavęs šiek tiek erdvės, Sicilija smugiuoja iš toli, na ir ganėtinai netoli tikslo buvo šis Sūduvos legionierius. Dybalas lieka su kamuoliu, jo geras perdavimas Josipui Tadičiui, bet Tadičius kiek per toli
atleidžia kamuolį. Čia lenktynės dėl kamuolio, tas lenktynės laimi Vitalijus Gaidučikas. Mariano Bareto netrukus atliks dar vieną keitimą. Bachas Alseny pasirodys aikštėje, polėjas dažniau laiko šiemet praleidžiantis pirmoje šalies lygoje, bet jau taip pat yra sužaidęs ir A lygoje šiame sezone, taigi nėra naujas veidas Stumbro komandoje šis legionierius iš Afrikos. Dar viena pražanga, Kogoilas Segota. Vėl prie kamuolio, na, dažniausiai būtent jis arba Lukas Asvilela yra prie kamuolio ir ieško komandos draugų būdos aikštelėje. Čia štai toks bandymas. Segota. Stringa Andro Švirliūgos gynyboje, o Andro Švirliūga kaip visą laiką žaidžia šalta kraujiškai ir užtikrintai. Čerkauskas. Mažiau nei 10 minučių lieka iki pagrindinių šių rungtynių laiko pabaigos. Na, Mariano Bareto atlikdamas tą paskutinį keitimą aiškiai parodys, kad toks rezultatas tikrai netinka. Netokio rezultato siekia šiandien Stumbras. Puolėjas pasirodys aikštėje vietoje gynėjo pozicijoje rungtyniaujančio 12-ojo numerio Luko Čerkausko. Aišku, greičiausiai Markosas Junioras pasislinks kiek giliau, negu yra aikštėje šiuo metu, bet kad ir kaip bebūtų, tai vėl yra keitimas orientuotas į atakos stiprinimą dabar. Tas keitimas yra atliekamas, Bachas Alseny pasirodo. Aikštėje yra jau ir pasižymėjęs šiuo metu pirmoje lygoje. A lygoje kol kas to padaryti nepavyko, tiesa, tam ir to laiko nebuvo tiek daug per du mačius, kuriuose žaidė. Bachas Alseny vos 17 minučių sužaidė jis, čia Ridžino Sicilija yra baudžiamas geltona kortele. Už pražangą, kurią buvo sustabdyta Stumbro kontrataka. Fabio Lopezas nėra patenkintas, aišku, tokių rungtynių arbitro, tokių varžovų žaidimu. Origino Sicilijai tai yra jau antroji geltona kortelė ir Sicilija savo pasirodymą šiandien jau baigė. Sūduvos, na, vėl laukia ganėtinai rimta užduotis, vėl mačą teks pabaigti turint vienu futbolininku mažiau, na, bet Sūduva šiame sezone kažkaip gan dažnai atsidūrė tokiose situacijose. Ir gan dažnai tenka mačą pabaigti Sūduvai turint vien futbolininkų mažiau. Na, vėlgi, tai šiek tiek palengvina rungtynes Kauno Stumbrui, bet dar reikės, aišku, labai daug ką įrodyti. Čia pražangos nėra, Žardelis Nazare perimė kamuolį iš Ovidijaus Verbicko. Fabio Lopezas į kraštą. Lukas Asvilela. Lopezas yra krašte, Markosas Junioras. Jis su kamuoliu, galima ieškoti komandos draugų būdos aikštelėje. Bachas Alseny pabando štai taip. Pirmieji jo prisilietimai prie kamuolio. Gali, aišku, Vladimiras Čeburinas dabar dar ir gynybą pamėginti stiprinti. Gali, kaip ir sakiau, į aikštę mesti
centro gynėją Darių Isodą, gali ieškoti variantų aikštę mesdamas ir krašto gynėją Marko Iharošą, bet kol kas, kiek matau, nėra nei vieno futbolininko prie aikštės vidurio linijos ir tas keitimas bent jau kol kas nėra atliekamas. Algis Jankauskas. Sūduvos kapitonas prie kamuolio. Jis pradės dar vieną Lietuvos čempionų ataką. 5 minutės. Tiek lieka iki pagrindinio. Šių rungtynių laiko pabaigos, aišku, stabdymų buvo, keitimų buvo. Taigi, jeigu ir pirmajame kelinėje pridėjo rungtynių arbitrai 2 minutės, na, bent jau pagal tai, ką matėme, bent jau mažiau tikrai neturėtų būti. Žardelis Nazare. Segota ten pakovoja. Su varžovu ten, atrodo, susidūrė. Ganėtinai skausmingai. Vienas iš Sūduvos komandos futbolininkų iš karto Sūduvos. Medikų štabas keliauja prie Sūduvos komandos futbolininkų ir ten vienas iš Sūduvos trenerių štabo narių taip pat keliauja žiūrėti, kasgi nutiko komandos draugui Lukasas Vilela. Bruno Dybalas perima kamuolį, iš karto siunčia jį į priekį, tiesa ten nieko iš komandos draugų nėra. Galkevičius. Jo bandymas ieškoti kertančio į baudos aikštelę. Žardelio Nazare, perdavimas nepraeina. Baušarebas. Jo perdavimas Segotai ir vėl prie kamuolio pirmesni Sūduvos komandos gynėjai, na, bet Stumbras siūlo varžovams šiokią tokią vartų apgulti. Čia Baušarebas ir vėl kamuolys atitenka Sūduvos komandai. Ironiška šypsena Nasro Baušarebo veide. Vis tik atliks dar vieną keitimą, mažiausiai vieną keitimą Vladimiras Čeburinas, Julius Kasparavičius. Netrukus turėtų pasirodyti aikštėje. Almeida. Markosas Junioras prieš Bruno Dybalą, iškart Junioras nieko nelaukia, siunčia kamuolį į baudos aikštelę, ten Andro Šviliuga yra priverstas grumti su dviem varžovais iškart. Nazare, Kogoelo Segota išleidžia kamuolį už šoninės linijos, bet kamuolys lieka aikštėje šeimininkam ir jau yra aikštėje Sadauskas į baudos aikštelę. Tadičius. Šviliuga toli į priekį. Fabio Lopezas turi nemažai erdvės čia portugalas, lieka su kamoliu ir toliau. Fabio Lopezas su juo. Perdavimas, smūgis į vartus, Nasro Baušarebas. Dar kartelį pamėgino štai tai, bet Ivanas Kardumas ir vėl. Prie kamolio yra pirmasis. Aišku, čia dabar Sūduvos komandos vartininkas tikrai niekur nebeskubės. Vietoje Josipo Tadičiaus, esant galimybė aikštėje, pasirodys Julius Kasparavičius. Čia Ovidijus Verbickas tarp kelių varžovų. Na ir lieka ilgai su kamuolio Ovidijus Verbickas. Dabar tas kamuolys palieka aikštės ribas ir palieka aikštės ribas nuo paties Ovidijus Verbicko. Dabar tas mano minėtas keitimas Julius Kasparavičius. Šiemet prie Sūduvos prisijungęs jaunas futbolininkas žengia. Į aikštę keičia jis Josipą Tadičių, kaip ir sakiau, šiandien Tadičius liko be įvarčio, na, bet ir apskritai nebuvo labai kažkuo išsiskiriantis. Paskutinė pagrindinio šių rungtynių laiko minutė. Čia Kaune jau prasidėjo.
Suduva ir toliau turi tą minimalų vieno įvarčio pranašumą, kurį sukūrė tikslus Andro Švirliūgos įvartis. Čia pražanga yra fiksuojama prieš Koguelo Segotą. Gali būti, na, vienas iš, sakykime, paskutiniųjų stumbro šansų gelbėtis. Šiose rungtynėse Rimvydas Sadauskas atrodo statosi kamuolį. Nors be jokios abejonės yra ir kitų variantų, yra tas pats Fabio Lopezas. Pagrindinis rungtynių laikas yra baigtas 3 minutės. Tiek yra pridėta prie šių rungtynių, aišku, niekas nesako, kad preciziškai ties trijomis minutėmis Mindaugas Jėckus tas rungtynės ir nutrauks, bet bent jau į tokį laiką reikėtų lygiuotis. Fabio Lopezas ir Rimvydas Sadauskas prie kamuolio situacijoje, kuri gali būti pavojinga, jokios abejonės. Lopezas paridena kamuolį Sadauskui, jo smūgis stringa tarp Suduvos gynėjų kojų. Perdavimas į baudos aikštelę, bet perdavimas gaunasi gerokai už vartų. Bachas Alseny skuba stato kamuolį Ivanui Kardumui, bet aišku, vartininkas čia pasistatys kamuolį taip, kaip jam reikia, ir už tai gaus geltoną kortelę. Na, apskritai, šiame lygos sezone rungtynių arbitrai tokius epizodus traktuoja labai, sakykime, jautriai, ir jau, tikrai ne viena ir ne dvi geltonos kortelės vartininkam už laiko tempimą yra parodytos šiame sezone. Labai gerai tą žino Klaipėdos Atlanto vartininkas Pavelas Dorošėvas, kuris turi dvi geltonas korteles ir abi jas gavo būtent už laiko tempimą esant palankiam rezultatui jo komandai. Žardelis Nazare. Kalkevičius. Netikslus. Jo perdavimas ir Suduva turi šansą kontratakuoti. Alasanas Endaje. Fabio Lopezas prieš jį ir kamuolys atitenka ir toliau. Lieka su juo Suduva. Paskutinė ir pagrindinio, paskutinė ir pridėto laiko minutė čia jau prasidėjo. Daug kovos aikštės kampe ir po tos kovos kamuolys atitenka aikštės šeimininkam. Pusę minutės lieka iki, maždaug pusę minutės lieka iki rungtynių pabaigos, na ir Stumbras dar turi minimalią viltį išsigelbėti šios dienos rungtynėse. Segota. Žardelis Nazare net nepavyksta jam iš karto atlikti perdavimo. Na ir dabar jau, aišku, turi visi Stumbro futbolininkai keliauti į varžovo aikštės pusę, bet tam jau nebėra reikalo. Rungtynės yra baigtos. Marijampolės Sūduva iškovoja dar vieną pergalę ir toliau A lygoje žygiuoja be pralaimėjimų, įsirašo jau 7-ąją pergalę per 8 žaistus mačius. Stumbras vėl patiria nesėkmę, antroji šios komandos nesėkmė paeiliui. Sveikina futbolininkai vieni kitus. Taigi, šios rungtynės yra baigtos, Suduva rezultatu 1-0. Po Andro Švirliūgos perdavimo įvarčio įveikia Kauno Stumbro komanda. Taigi, mūsų transliacija taip pat jau yra baigta ir atsisveikinu su jumis iki rytojaus. Iki.
BetSafe. Lažybos kazino. Emocijos. Ir įvartį! Kova, ryštas ir pergalės. Lietuvos futbolo lyga, kurie žaidžia geriausias Lietuvos futbolo klubinės komandos. Visas A lygos varžybas tiesiogiai stebėk naujienų ir pramogų portale tv3.lt.